žvaigždė prie lentos. Labadiena, mano vardas Gabrielius Liaudanskas, pravardė Svaras, taip greičiausiai didžioji dauguma Lietuvos žmonių mane ir žino. Taipogi, be abejo, jūsų žiniai, tai yra žinių radijas ir laida Žvaigždė prie lentos. Žvaigždė dažniausiai būnu ne aš, nors dabar galvoju, ar buvo bent viena tokia laida, kad aš būčiau didesnė žvaigždė negu žmogus, kuris atėjęs man. Na, turbūt dar ne. Taipogi jum linkėjimus perdoda Karolis ir Tomas, kurie dirba už lango kartu su manimi. Ir šiandien su dideliu džiaugsmu ir malonumu pristatau žmogų, kuris atkeliavo, kukliai nuleidė, sakys, sėdi kitoje apvalaus stalo pusrutulio pusėje. Vytautas Dranginis. Labą popietę. O, geras. Tokie, kaip nelietuviškai nenuskambėjo, kaip užsienietiškai kažkaip tai. Šitą... Tu esi fotografas, taip turbūt reikėtų tave įvardinti. Žmonės taip vadina. O kaip tu parašytum ant vizitinės kortelės, jeigu tokią turėtum? Geras pastebėjimas, jeigu tokią turėtum, nes iš tikrųjų ir neturiu tokias. Nes jeigu tu turėtum, tai būtum man jau davęs kažkada, tai, bet niekad to nedaryti. Tai aš suprantu, tu toks kaip aš. Žinai, save vadinu galbūt bičiui, kuris mėgsta daryti nuotraukas. Nes toks mažas paprastas prisiminimas, reiškia, pataisyk, jeigu aš klystu, bet pirmą kartą gyvenime mes su tavim susitikom Londone. Galbūt, ne? Kaip jau būtų keista, o štai du lietuviai, dabar plepantis žinių radio eteryje, pirmą savo pažintį užmezgė Londone, kai mes su grupė G&G sindikatas atvažiavom koncertuoti. Kažkaip atsidūrėm pas tave, neatsimenu kaip, bet kažkaip atsidūrėm pas tave namuose. Taip daug kas atsidurdavo, nes turėjau fotostudiją Londono centre. Visi lietuvių pasirodymai vykdavo kažkur netoli, vis tiek, dažniausiai aplinkta East Endo, vadinkim taip, tikrai to žodžio prasme pusė. Londono naktinis gyvenimas nėra toks kaip Vilniaus ir nueiti į barus, į klubus po grajų yra pakankamai sudėtinga, nes kokia pirma antra nakties jau dauguma barų uždaryti yra ir klubų. Padarių vietų, tokių, žinai, ir taip sutapo, kad kas grodavo iš lietuvių, kurios aš pažįstu iš mokslo laikų arba iš paauglysės laikų. Nu tai kur nulėkiam čia pasėdėti, pasibūti ir niekur negalim nulėkt, varom pas Vytuką į studiją. Taip, lygiai istorija taip pat... lygiai ta pati, pradžia buvo lygiai tokia pati ir jūsų. Tai manau, kad ir pabaiga turbūt buvo tokia pati kaip ir daugelio tenai atklydusių, kaip sakant, pasėdėti po koncerto, bet dabar ne apie tai mes kalbam iš tikrųjų vietai. Reiškia, fotografas Londone, jaunas žmogus, visai netikėtai, prisipažinsiu, galbūt esu nevertas protingo žmogaus statuso, bet nieko apie tave iki tol, iki mūsų pažinties niekada nebuvau gyvenime girdėjęs. Kaip atsitiko, kad tu atsidūrėjai Londone ir kad tu atsidūrėjai tenai kaip fotografas ir netgi turėjai savo studiją? Tai vat, pataisysiu, ten atsidūrėjau kaip žmogus, visų pirma, tikriausia, blaškomas vingių įvairiausių, kaip ir kiekvienas, kiekvieno istorija Londono atsidūrimo skirtinga, manau, šiek tiek kitokia, bet manau, kiekvienas ieško savęs, vieni tai daro greitesniais keliais, paprastesniais, kiti ilgesniais, mano pakankamai ilgesnis buvo, ir ten pradėjau fotkint taip, kaip dabar fotografuoju. Taip, iki to tu tai darydavai tik tai mobiliu telefonu, arba... Ne, tai istorija buvo, kad aš jau mokyklos laikais, aš jau prie viso to, ką dariau tuo metu, man lipo fotografija. Tai buvo kažkas įdomaus. Tėčios Zenitas bei juostelės buvo mano pagrindinis žaidimas realiai kiekvieną dieną, kol aš buvau net ne paauglys, o mažas vaikas. Tai galbūt tais prieš istorija yra gilesnė, tik tai aš Londone patikėjau, kad tai gali būti svajonė, kuri kažką įgaus kūną. Gerai, tai aš tada galbūt pagilinsiu klausimą, galbūt palengvinsiu, nežinau, čia jau kaip tau bus paprašiau. Pastebiu, kad viešoje erdvėje, Facebook'e, Instagram'e, šiaip žmonių įvairių socialinių kitų tinklų profiliuose, žmonių bendravime, labai daug jaunų žmonių, bet nebūtinai vien tik tai jaunų žmonių, bet ir suaugusių žmonių, jau subrendusių žmonių, bando rodyti save kaip fotografus. Reiškia, kurti savo profilius kaip fotografų, daryti meninės nuotraukas, su tokia didelė pretenzija į fotografijos meną. Tačiau laikui bėgant, labai labai mažytė dalis iš jų tais fotografais rimtais tikrai tampa. Tai pasakyk man,
kokia buvo tavo ta ši atkarpa ir kas, kodėl kitiems žmonėms kartais tai nepavyksta ir neišeina? Fotografo vardas ir tas, ką mes įsivaizduojam fotografui, iš šono yra gan žavus. Jo, sutikim. Vakarėliai, įvykiai, patinki ten, kur galbūt kiti nepatenka. Vytai, bet tu esi tas žmogus, kuriuo tavęs niekas nepastebi. Tai va, prie to prieisiu, kad iš esmės, jeigu būtų rodomas filmas apie fotografą, tai yra fainai, jo, tai yra kietai, tai yra gyvenimo būdas, tai yra vienas iš tokių linksmesnių, bet tai kas ko ieško, žinai, ir galbūt žmonės ieško tik va to įvaizdžio į fotografą, tai tas kelias niekur nenuves, nes pamatysi, kad ten tave dažnai gręž žmonės prašydami nuotraukų, tu pradėsi pirkti techniką, pamatysi, kad tau gal mašina arba pradinis įnašas būtų jau. Na, kažkas atsisijoja dėl įvairių priraščių, kadangi aš niekada nesivaikiau tos įvaizdžio fotografo. Ir aš nevadinu savęs fotografu, kad va, look at me, I'm a photographer. Jo, kartais reikia tai padaryti. Ir tu renkiesi stasis, kada tai reikia padaryti, kada nereikia. Stengiasi išlikti tuo savimi. O gali įvardinti man keletą dalykų, kurios tavo akimis žvelgiant turi turėti fotografą. Jau tas žmogus, kuris save tokiu laiko. Nuojauta galbūt. Nuojauta. Čia kaip polėjas futbole. Turi žinoti, kur kairiau, kur dešiniau paeiti. Norą daryti tai, ką tu darai, nuojauta, noras, pasiryžimas, vizija. Čia, žinai, labai sunku tas kelias pasakyti, nes kiekvienam man tinka tos, kitam žmogui tiks kitos savybės. Iš tikrųjų įdomus tas momentas, kai visi labai gerai pastebėjai, žavėdamiesi fotografo keliu kaip žmogaus, kuris bendrauja su žvaigždėmis, sakykim, pats tampa žvaigždė automatiškai, ne, nes nu, jau tempi žinomas, užsakymai, darbo, šiaipgi nepakliūsi turbūt ten, kur ne taip lengva pakliūti, jeigu tu pats nesi vertas tenai įeiti. Reiškia, tačiau mano pastebėjimas, kurį aš jau sakiau ir kurį lyg ir tu sutikai, kad tiesiog labai loginis iš mano asmeninio požiūrio, reiškia, fotografas yra tas žmogus, kurio daugelis žmonių tiesiog tam tikrame sociume esant nemato. Netgi jo turbūt ir darbas susideda nematoma. Iš to, kad būti nematomu. Vargiai ar geras fotografas galėtų būti tokia ryški, nu, jis charizmatiškas, bet ryškė asmenybė, atkreipiant į save dėmesį ir greičiausiai, kad tai trukdytų jam dirbti, ar ne? Jo, balansas, tas pats balansas gyvenime. Tu tarsi turi būti ten, kur padaryti gerus kadrus, tai kartais ir priekį scenose, jeigu mes fotografuojame muzikos kažką, jeigu vyksta vasario 16 dienos minėjimas prie prezidentūros, gyvenu visai šalia, galvau, o, reikia. Norėčiau tai padaryti. Visiškai nežinau, kadangi aš nesu va tas fotografas jo, kuris vaikosi tik tais kažkokių standartų nusistovėjusių visuomeniai. Aš esu tas fotografas, kuris nori būti žmogus visų pirma ir dalis renginio arba dalis žmonių, su kuriais jisai dirba. Aš visiškai žmoniškai nubėgau į tą aikštę, nežinodamas taisyklių, taigi prezidentė išeina, jo, apsauga, TSNS. Aš įbėgau į aikštę blogiausiu metu, blogiausiai vietai. Ir aš matau vieną akim, kad atbėga manęs iš ten išvaryti. Aš žinau, kad mane išvarys, aš jau suprantu, kad man ten nereikia būti, bet aš turiu laiko tol, kol mane išvarys. Jo? Ir aš tuo metu pasidarau tuos kelis kadrus ir kaip prie manęs prieina žmogus, nuolankiai, tikrai nuolankiai atsiprašau ir pasitraukiu, kur man reikia būti. Neliepia ištrinti, žiūrint skaitmininės kortelės atminties. Galbūt, jeigu iš karto pasišokotum atgal, tai ir ištrintų, ir galbūt išvarytų, ir negrįžtum į tą erdvę niekada vėliau, bet kaip tu su žmonėm, taip žmonės su savim. Bet tai, apie ką tu dabar paminėjai, man asocijuojasi su tokiu piratišku paparacijų genu. Tam tikrų, vat, fotografo situaciją. Nu, palauk. Palauk. Tai aš ir esu tas žmogus, iš kurio tikisi to, ko paprastai žmonės nemato. Aha. Ar tai yra kažkokio artesnio kontakto su objektu, kurį fotografuoju, ar to pačio kitokio kampo, ar kartais meniškos nuotraukos, tai aš turiu tai padaryti. Verzdamasi savo per galvą,
Nepamindamas tų tokių, žinai, labai gerai, jau... Gerai, tai palauk, dabar aš paklausiu. Reiškia, kadangi tu valgai duoną iš to, kad fotografuoji ir kažkas tai moka už tas nuotraukas, reiškia, ir iš tavęs, kaip minėjai, tikisi tam tikro kampo ir momento ir galbūt tų tokių nestandartinių nuotraukų, tai kokias reikia daryti nuotraukas, kad jos nebūtų... kad jos būtų perkamos, kad jos būtų žinomos, kad jos būtų spausdinamos, kad jos uždirbtų vardą tau ir tam leidiniui, kuris tai daro. Vėlgi tie patys du keliai. Arba tu darai tai, ką klientas nori ir ką žmonės įpratė matyti paprastuose žurnaluose, dabar gal neminėsim pavadinimais. Nu, tai aišku. Tai žinai, arba tu gali daryti tai, vaikiotis, gainiotis veidus tik tais. Taip. Ir galiu tapti labai gerų fotografų, ir to reikia. Turime, aš nesakau, kad viena arba kita rūšis yra prastesnė fotografų už kitą. Arba tu gali eiti savo keliu, daryti viską, kaip tu darai, ir ieškoti savo to kliento potencialus. Galbūt va, tavo pradžia pokalbio, mūsų kalbė pradžia pokalbio, tavo pirmi žodžiai, kad tu apie mane nieko nežinoji. Bet aš jau kažką dariau, aš jau buvau ir Facebook'e, ir kitose vietose, ir tu manęs nematėjai. Todėl, kad aš buvau dar savo kelyje. Ir galbūt laimingas atsitiktinumas, kad mes susitikom tada, kada aš jau buvau tą savo kažkokį kelią perėjęs. Ir suradau tave su Hebra, suradau kitus žmonės. O įmanoma pragyventi, nedirbant didžiosiuose žurnaluose, didžiosiuose portaluose ir dar visokiuose tokiuose dalykuose, fotografui? Matai, gyvenu. Aš matau, tai bet noriu pasakyti, aš nežinau, ką tu dar ką nors reikia. Reiškia, žinai, turi tris verslus ir dar įvairiausių dalykų. Gerai, apie šitą aš supratau. Dabar norėčiau vėlgi šiek tiek mūsų pokalbį sugražinti laiku atgal, nes fotografijos mokykloje nedėsto. Tikrai tokios disciplinos nėra ir nors jauni žmonės mėgsta fotografuoti, aš suprantu, tačiau fotografo profesijai pasirinkti mokyklos siūlomo švietimo programai, kaip sakant, argumentų nėra. Kaip atsitiko tavo gyvenime, aš galbūt šiek tiek tu ir pasikartosi, bet aš ir norėčiau tai, kad... Ne teisininkas, ne verslo vadybininkas, nežinau, ne mokslininkas, ne kažkas, o fotografas. Mane visą laiką žavi iš tikrųjų žmonės, kurie sugeba rasti tokias profesijos, kurių tarp dėstomų dalykų nėra. Jo, aš pasitengsiu trumpai. Aš mokiausi mokykloje, kurioje vyravo boksas ir krepšinis. Normaliai. O jo. Tu kurioj buvai stovykloje? Ne vienoj. Aš buvau tautinių šokių šokėjas. Jis buvo tokia mažuma ten, tai vaikinų? Visiškai. Tarp vaikinų tai buvo visiškai mažuma ir buvo kažkokių patyčių minimalių, galbūt buvo kažkokių engimų, kad aš nepataikau jo iš tritaškio arba ten negaliu kažkur parodyti savo jėgos. Mhm. Tai vėl, žinai, arba pasiduoti tam visam... Arba ne. Arba ne. Ir galbūt aš negalėjau pastovėti tuo metu už save. O ką reiškia nepasiduoti? Vat, tai aš suprantu, kad tu žinai ir aš žinau, bet aš noriu, kad įgarsintume tai žmonėm, kurie patys susidūrė su tokiam situacijom. Tai va, tai žinai, pasakysiu savo istoriją. Aš nebuvau pakankamai kietas. Aš nebuvau pakankamai kietas pagal mano mokyklos standartus ir aš negalėjau pasipriešinti tam visam, kurioje mano mokykla. Tai... Aš nusprendžiau tai ignoruoti, tiesiog ignoruoti ir kad man tai, ką aš išgirstu, pamatau, kad tai įeitų tik per ausis nepaliestus manęs kaip asmenybės. Ir aš turėjau savo svajonės, aš turėjau savo norus kažkokius ir aš įsivaizdavau save, kad okei, dabar mokykloje vyksta tai, bet tai ir vyksta mokykloje. Mokykla baigsis, tai mes kažkur keliausim, tai arba aš tą bagažą nešiuosi kartu arba nesinešiu, aš pasirinkau nesinešti. Tai žinai, gali vadinti pozityvų kažkokiu, gali vadinti... Šarvų kažkokiu, tai iš tikrųjų. Šarvų galiu vadinti apatišku žmogum ir visiškai nekreipsi dėmesio į aplinką, gali o kaip nori. O jeigu smurta, aš tik grubiai dabar sakau, jo. Galbūt ne taip jau labai, bet įvardinkim, smurtaujantį aplinką tave puola, reiškia ir tu pasirenki tokį šarvo principą, reiškia, aš tavęs negirdžiu, man įėjo prausi, išėjo, ar tai atmuša jai norą tave toliau verzinti? Manau, su laiku tai atmuš. Nes yra pakankamai erdvės, kur tą pyktį žmonės gali išlieti, žinai, ir jeigu tu jo nesugersi. Čia vėl mano konkreti istorija.
tik tai mes kalbamės čia. Jo, aš negaliu sakyti, kad tai yra teisinga ir kad taip reikia elgtis, kiekvienas savo kelią turim atrasti. Ačiū kažkam, kad aš atradau savo kelią. Be kažkokių knygų, žinai, be... Jo, buvo žmonių, kurie mane užstojo. Vėlgi. Tai labai taip, gerai. Taip padėjo, žinai. Bet vėlgi, tai nebūtina jaustis tuo, kad jo, turi stogą, vadinkim, jo gatvės žargonais ir tuo naudosiasi. Tai aš niekada negalvau, kad jo, tai yra stogas ir... Dažnu atveju stogas nenužengia iš dangaus. Jisai irgi kažkokiais keliais ateina. Reiškia, kažkokie buvo įvykiai, nežinau, aplinkybės, dėl kurių atsirado. Gerai. Turiu dar vieną klausimą. Dabar, va, tiesiog kalbėdamas su tavim, žiūrėdamas tavo akis, kažkaip pagalvojau, kad fotoaparatas, jisgi yra vienatvės įrankis. Ar fotografas tai yra tokia vienišiaus profesija, turbūt? Žinai, manau, kad tame yra tiesas. Šiuo atveju man fotoaparatas yra visiškai priešingai, tai yra tas, kas sujungia mane su aplinka. Ir aš per jį būtent einu, bendrauju, sveikinuosi. Susipažįstu, išsiskiriu, vėl sugrįžtu. Tai įrankis. Jo, bet tai yra įrankis, bet kažkaip visą laiką iš šono tiesiog taip žiūrint, atrodo, kad fotografas, jis šiek tiek lyg ir atriboja savo nuo aplinkos, kurioje yra, jis lyg ir stebi iš šono, iš viršaus, iš apačios, kaip bebūtų, bet jis lyg ir ne čia, lyg ir ne šitam laikėje, jis tiesiog žaidžia tam tikrą žaidimą, kurioje yra. Tai aš dabar sekantis mano klausimas, vis tiek mes kiekvienas žmogus, kiekvienas ypatingai menininkas, kurio darbus vertina kiti, aš muzikantas, mano dainas, tamsta fotografas, tavo nuotraukas, dar kažką, tai vis tiek mes susidurėm su tokia tuštybės klausimu. Mums vis tiek reikia dėmesio visiems, mums reikia meilės, mums reikia įvertinimų, mums labai daug visko reikia. Ir nuotraukos nuotraukomis, tačiau asmenybės toksai dėmesio trūkumas pas fotografus turbūt egzistuoja. Ar nebūna tai sunku, arba kaip su tuo tvarkytis reikia? Žinai, ego vis tiek reikalauja savo dėmesio. Taip juoko formą, bet tame tikriausiai irgi žvelgsime tiesos. Jo, tu fotografuoji geriausiai pažįstamą erdvę, koncertas, jo, pasirodymas. Lyg ir nespėjai nei pakalbėti, nei laus atsigerti galia kartais. Ir jo, taip, aš praleidžiu tą visą reikalą vienas. Dažniausiai su savo kamera. Tai palauk, bet tai po to, tu tampi reikalingas po to. Ir tu... Kad tu esi reikalingas, aš nesiginčiu, tu visada reikalingas. Ir per tą, ir prieš tai, ir po to. Bet aš kalbu apie tavo vidinį jausmą, žinai, kai... Žinok, aš nesijaučiu vienas. Nesijaučiu vienas, aš ne? Būna variantų, kada tu galbūt liūna, dabar tai jau rečiau būna anksčiau, kada buvo pati pradžia, Londonas, kada aš tikrųjų buvau vienišas tam tikrą laiką. Ir aš jau į miestą ir fotografavau. Ir jo, tai buvo pasislėpimas už kameros, susipažinimas su aplinka nauja. Ir tai galima bus susijęti su tuo, bet tai vėlgi buvo kelias. Dabar Vytautai, tu esi garsus fotografas. Tai dėl šito mes nesiginčiam. Gali man įvardinti du dalykus, labai gerus dalykus, kuriuos duoda fotografija fotografui, ir du labai blogus dalykus, arba tiesiog blogus dalykus, kuriuos fotografija fotografui gali suteikti. Pradėsiu nuo blogųjų, tikriausiai vienas iš tavo tų pastebėtų, jo, tu gali tapti vienišu, su artimaisiais, pačiu artimiausiais ratų žmonių, tai yra gal tavo mergina, vaikinas, jeigu tu esi fotografija, jam reikia atdaroti su tavo dėmesiu, ir tai vis tiek, tai aš neinu į darbą ryte ir negrįžtu vakare, su mane darbas ir vakare, ir ryte, ir savaitgaliais būna. Kada reikia? Jo, kada reikia. Tai čia tikriausiai yra pati didžiausia blogybė. Tokios kitos antros blogybės aš nematau. Tai vienintelis laiko trūkumo klausimas. Jo, disponavimas galbūt. Disponavimą laiku, reiškia, kai tu negali pasirinkti. O gerųjų dviejų įvardint įmanoma. Penkis. Gerai, penkis. Galbūt pasakysiu tokį vieną, bet suktą. Toks esu, man sunku pasakyti konkrečiai. Tu niekada nežinai, kur tu būsi rytoj, tu nežinai, kur tave nuves fotografija, nežinai, su kuo susipažinsi. Buvau šiek tiek sustojęs, jau... Nepadariau nieko naujo. Lietuvos ledo ritulio rinktinė. Padariau action photography ant ledo. Tai buvo kažkas naujo. Tai buvo tai, ką aš labai ilgai svajau padaryti. Ir tai padariau su komanda, su ta pačia federacija ledo ritulio. Jo, jie leido, įsileido. Tai
kada tu jau esi nusistovėjęs kažkokiam lygiai, būni, dirbi, norisi kažko naujo. Prašau, paimk, kažką pasimk naują sritį. Ir tu pats esi įgalus sugalvoti tas naujoves ir gyveninti savo gyvenime. Man atrodo, tų naujovių siekimas, jų yra tiek daug, kad tik spėkęs padaryti. Tvarkoj. Apie naujovių siekimą ir spėjimą jas padaryti mes dar pakalbėsim. Dabar keliavom į trumputę pertrauką, galbūt ne tokią trumputę, kaip norėtųsi mum. Tačiau visgi pertrauką, susitiksim netrukus. Žinių radijas, Žvaigždė prie lentos, Gabrielius Svaras Liaudanskas, Vytautas Dranginis. Žvaigždė prie lentos. Kelis. Sveiki dar kartą, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, Žinių radijas, Žvaigždė prie lentos, tai ką jūs girdit, mano svečias, Vytautas Dranginis, fotografas. Ir mes šnekame apie fotografiją, fotografus, apie žmogų ir jo sąlytį su mėgstama profesija, arba net profesija, gal net ne profesija, o tiesiog gyvenimu, tokiu, koks jis patinka. Ir kol jūs klausėtės žinių, mes kalbėjomės toliau, iš tikrųjų šitos dalies mes neatkartosim, tačiau palietėm ganėtinai daug tokių asmeninių dalykų ir labai trumputį klausimą, vis tik tai aš užduosiu. Trumpai atsakyk, nes kartotis visą laiką yra sudėtinga, tai jeigu nesunku, kas yra sėkmingas žmogus? Ja, čia perfrazuosiu sakinį, kurį perskaičiau, galbūt filme pamačiau, net neprisimenu. Tai žmogus, kuris einamas per gyvenimą pastebi galimybės ir prie viso to dar sugeba jomis pasinaudoti. Taip, tai vien tik tai, kaip sakant, sėdėti ant sofos ir o, žiūrėk, geras, nieko nebus. Nes čia yra puikiai metafora, reiškia, aš galiu matyti žaidžiančius super lygio ledo rytulininkus. Ir aš taip noriu. Aukščiausiai, jo, ir galvot, nu va. Reiškia, aš matau, ką reikia daryti kaip ir, bet jeigu aš nepradėsiu žaisti, tai man iki to paties ir viso to gyvenimo bus labai labai toli. Kadangi pasikartosiu, vėlgi, bet kokia profesija, kuri nėra dėstoma mokykloje, man visada yra žavi ir yra labai įdomu žmonės, kurie to užsiima, dėl to dėmesį norėčiau labiau visą tai atkreipti, kad tos profesijos būna iš tikrųjų smagios, nuotykingos, teikia daug džiaugsmo, daug meilės žmogui, visokiausių šviesių dalykų suteikia. Reiškia, papasakok, prašau, kokios įdomiausios fotosesijos ir kokie smagiausi žmonės yra pakliuvę į tavo objektyvo taikiklį? Tau pačiam. Žinai, tai tikriausiai paprasčiausiai žmonės. O dabar pirmas iš tikrųjų nuotraukų, kurie atėjo man į akis, tai buvo daryta dar Londone Notting Hillo karnavalo metu. Notting Hillo karnavalas tai yra tokia labai labai spalvinga gatvė vakarų Londone. Ir tai kažkas panašaus, kai ir jo karnavalas, ką mes esam matę per telikus. Negaliu įsivaizduoti, kad Londone gali būti kažkas panašaus į ir jo karnavalą. Turėtum pamatyti. Mieste? Jo. Tai yra gatvė su spalvotais namais, su barais, pabais, gatvės, prekeiviais, suvenyrai. Netgi sutikau žmogų, seną žmogų, kuris prekiavo Teddy Bear'ais, tais plišiniais meškiukais. Jis yra buvęs Lietuvoje. Ten gali sutikti visokio plauko žmonių ir ėjau tiesiog į tą karnavalą, jo, ten rimtai, su plunksnom, su viskuo, juodaodės, tos didesnės šiek tiek, taip žinai, nu keista, taip, sunku patikėti, bet tavim tikiu. Turiu nuotraukas. Gerai, tavim tikiu. Svarai turiu nuotraukas. Viskas tai yra taip, kaip ten, tik šiek tiek mažiau. Tai va, ir sėdėjo toks žmogus su skrybelė cilindru. Juodo tokiu, tai džemperio, tai marškiniais, jisai atrodė kaip iš filmo, tikrai to žodžio prasme iš filmo, ir jisai tiesiog sėdėjo ant tvoros, nugara iš ilgai tvoros, sakykim taip, va. Taip. Nugara į stulpelį tvoros, kuri prisideda kita tvora, ir aš tiesiog priejau prie jos, gal reiškiu nufotografuoti, sėdėjau su kryžiavęs kojas, paprastai, aš jį nufotografavau ir ta nuotrauka yra viena iš vis dar mano įsimintinesnių ir mėgstamiausių. Arba pirmas žmogus, kurį nufotografuojau kaip portreto stilyje, tai yra Simonas, kurį taip pat nufotografuojau tam pačiam rajone. Tiesiog žmogus, kuris degėsi cigaretę,
kai pamačiau, kad jisai degasi cigaretę, įbėgau į barą, pasmėjau fotiką, išbėgau atgal ir nufotografavau. Jisai, galėtum dar kartą užsidegti cigaretę? Tai, vat, ne, tai buvo momentas. Ir ta nuotrauka vis dar kabo pas mane dabar vat, čia namie studijoje. O fotografo gyvenime turbūt labai svarbus yra momento pajūtimas, nes ta akimirka op ir na, pavyzdžiui, aš kaip be fotografuočiau, nu, aš, aišku, su paprastesnė technika tavo, čia matai toks fotoaparatas, viskas ant stalo guli, aš naudojuosi telefono teikimams foto galimybės, mano kažkodėl tai darytos nuotraukos, jokios pretenzijos į meną arba į emociją su jaudinimą žmonių žvelgiant į vaizdą niekada nesukelia. Na, aš suprantu, aš neprofesionalas, iš tikrųjų, bet dabar... Jeigu tiesiog toks pastebėjimas ar mintis atėjusi man į galvą, reiškia, aš esu rašantis žmogus, tas, kuris rašo, tas, kuris eiliuoja, dar visai taip daro, ir jeigu visi žmonės pradėtų tarpusavį bendrauti eilėmis, galbūt mane pradėtų truputėlį erzinti. Tačiau dabar socialinių tinklų kultūroje, kas yra vienas populiariausių dalykų apskritai mūsų gyvenime, reiškia, tai yra bendravimas nuotraukomis. Instagramas, dar gražai, jos toli gražu nėra nei profesionalios, nei daugelis jų, nei labai kažkaip tai ypatingos. Ar tavęs nerzina, kaip pro žmogaus, kad va, štai visi dabar tas nuotraukas daro ir mėtasi tais dalykais, kurie galbūt tau yra šventi? Žinai, vat tą patį Facebook'o, jeigu scrollin, mano draugė kartais sako, kaip tu čia viską matai, arba aš albume, žiūri nuotraukas ir man, aš labai greitai jas skanuoju. Ir aš matau tai, ką noriu matyti, arba tai, kas man patinka. Tai galbūt irgi, aš prescrollinu nuotraukas ir mano akis užstringa ant kai kurių nuotraukų. Tai reiškia, lygiai prieš tiek ant kai kurių žmonių, kad ir kaip tai skambėtų, bet aš tą likutį tiesiog praskipinu, prescrollinu. Taip, tai žmonių, kurie daro blogas nuotraukas, tu gyvenime tiesiog nepastebi. Tai yra. Jo, man iš esmės nepatinka nepatikimo jausmas, tai aš nejaučiu to, žinai, kad man to nepatinka, aš tai tiesiog praleidžiu. Gerai, kadangi mums iš tikrųjų liko tik tai kelios minutės laidos, aš vis dar norėčiau, kad šiek tiek naudos gautų ir jauni žmonės, kurie šiuo metu, na, dabar vyksta egzaminai, reiškia, mokykla baiginėjasi, bet nebūtinai tie, kurie dabar baigė 12 klasę, nes šitie jau galbūt pasirinkę, dar daug kartų baigs Lietuvoje mokyklas. Į ką atkreipti dėmesį, besimokant mokykloje, jeigu nori būti fotografu? Į tuos pačius fotografus. Jeigu tau žavė ta specialybė žmonių, darbas galbūt, amatas, kas kaip pavadins, jeigu tu nori jo tapti, tai pradėk, įsigyk kamerą, gerai, eik į gatvę. Žmonės mokosi iš žmonių. Aš tvarkoju, jau kaip techninis dalykas aiškus, dabar yra visą laiką techniniai dalykai ir dvasiniai dalykai, o dvasiniu būdu, ar tu palinkėtum žmonėm pasirinkti fotografo profesiją? Ir argumento. Jeigu tai yra tikrai tas dalykas, jo, gali pažinti save per fotografiją. Keliaudamas, šiandien neužtektų kelių valandų papasakot mano nuotykiam keliaujant, nuotykiams keliaujant su fotokamera. Tai begalinė patirtis. Bendravime, tobulėjime, techniniai dalykai išmokstami yra. Bet va, tie visi dvasiniai dalykai, va, tie yra įgaunami. Arba auginami kažkaip, mano nuomonė. Tai sekti tai, ką pradėjai. Tai jeigu gyvenime mes visi iš esmės keliaujame savo į kelią, ieškodami savęs ir prasmės ir siekdami laimės greičiausiai, tai fotografo reiškia profesija, jinai gali būti kaip įrankis jai pasiekti. Gali. Bet tai nėra lengva. Okay, gerai, jeigu tavo antrą kartą tektų gimti, tu drįstum pakartot iš naujo ar pasirinktum ką nors kitką? Drįščiau, be abejo. Jeigu žinočiau, galbūt galvočiau, bet jeigu žinočiau, kad turiu galimybę pasirinkti, galbūt pagalvočiau. Nes žmogų visą laiką tas toksai, kaip sakant, galimybė pasirinkti kartais, maža kas, o gal netyčia. Bet džiugu, kad tu taip stipriai įsitikinęs savyje ir tuo, ką veiki, labai linkėčiau ir jum rasti savo gyvenimo kelią. Ačiū labai, Vytautai, kad atvarėjai. Ačiū, Suvarai. Ačiū labai, kad jūs klausot kiekvieną antradienį šios laidos Žvaigždės prie lentos. Aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, iki sekančio antradienio. Ate visiems. Jūs klausotės žinių radio.